Amerikiečių kompanija SpaceX atliko dar vieną didžiausios ir galingiausios pasaulyje raketos bandymą pakilti į kosmosą. Raketa Starship susideda iš dviejų dalių arba pakopų, nešėjo ir erdvėlaikio. Visas jos aukštis 121 metras. Tikrai aukšta. Raketa paleista iš aikštelės Teksase. Buvo tikimasi, kad jis skris aplink Žemę ir nusileis ramiajame vandenyne, netoli Havajų. Tačiau šio bandymo metu to pasiekti nepavyko. Erdvėlaivis sėkmingai atsiskyrė nuo nešėjo, kuris susprogo. Po maždaug 10 minučių nutrūko ryšys su erdvėlaiviu. Bet tai jau geriau nei bandymas balandį, kai raketai atskristi nepavyko ir jis susprogo praėjus 4 minutėms nuo pakilimo. SpaceX sako, kad nepasiduos. Jų tikslas – ateityje skraidinti žmonės į Mėnulį, Marsą ir dar toliau. Cringe. Neseniai minint Tarptautinę studentų dieną, Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje studentai dalyvavo eitynėse, norėdami garsiai pasisakyti apie savo problemas. Tos problemos – prastos sąlygos bendrabučiuose, kuriuose gyvena studentai, per mažos stipendijos, nekokybiškos studijos. Kai kurie studentai norėtų geresnių galimybių derinti mokslus su darbu. O pavyzdžiui, kai kurie jaunuoliai iš Klaipėdos labai lauktų greitojo traukinio iki Vilniaus, kur jie mokosi. Studentai sako, kad jų problemos nesprendžiamos jau ilgą laiką. Kai kurie netgi pasakoja, kad jaučiasi užmiršti. Aš manau, kad pirmiausia turėtų keistis požiūris į studentą, kad tai nebūtų tie žmonės, kurie gali gyventi valgydami greitai 7 dienas per savaitę, bet kad tikrai mes norim irgi to oraus gyvenimo, gerų sąlygų ir kokybiškų studijų. Visą tai jie surašė į tokį studentų problemų dokumentą ir ketina perduoti į Seimą. Antarktidoje ant sniegu ir ledu padengtų tako nusileido iki šiol didžiausias keleivinis lėktuvas, tai Boeing 787. Lėktuvas skrido iš Oslo, 2 paroms sustojo Pietų Afrikos Respublikoje ir iš ten atskrido į Antarktidą. Juo į Norvegijos Poliarinio instituto tyrimo centrą atskrido 45 mokslininkai. Taip pat atgabenta daug tyrimams skirtos įrangos, tai istorinė ir svarbi akimirka, nes dabar bus lengviau aprūpinti tyrimų centrą. Kadangi į Antarktidą galės skristi didesni lėktuvai, skrydžiai taps retesni ir dėl to į aplinką bus išmetama mažiau dujų. Į LRT sugrįžta mažoji Eurovizija. Skirtingai nuo didžiosios Eurovizijos šitoje dalyvauja vaikai ir paaugliai. Šiemet jie vyks Prancūzijoje, Nicos mieste. Kadangi pernai konkursą laimėjo prancūzas Lisandro su daina O mama. Nors Lietuvoje daugybė puikiai dainuojančių vaikų, šiemet mes savo atstovo dėje neturime. Bet LRT sugalvojo pakviesti jus tapti muzikos apžvalgininkais. Gal ir tu norėtum pabūti Ramūnu Zilniu? Pabandyk! Nufilmuok video su savo komentaru apie konkurso pasirodymus. Iki gruodžio 17 dienos įkelk į socialinius tinklus su grotažyme Mažoji Eurovizija 2023. Komisija išrinks nugalėtoją, kuris galės vykti į Mažosios Eurovizijos finalą kitais metais ir paruošti reportažą iš ten. Mažąją Euroviziją žiūrėk jau šiandien, sekmadienį, 17 valandą per LRT. Beje, šiame puslapyje galima ir balsuoti už labiausiai patikusį atlikėją. Jungtinėse Amerikos valstijose švenčiama padėkos diena. Ta proga suaugusieji neretai gauna porą poilsio dienų. Vaikai irgi neina į mokyklas. Ši šventė atsirado prieš maždaug 400 metų. Pasakojama, kad atvykėliai iš Europos pakvietė vietinius Amerikos gyventojus prie bendro stalo. Nors vėliau tarp jų įvyko daug konfliktų. Prie stalo susirinkę artimieji valgo kalakutą, dėkoja už tai, kas jų gyvenime yra gero ir gražaus, žiūri per televizorių padėkos dienos paradą Niujorke, kuris šiemet vyks jau 99-ąjį kartą. Pagal tradiciją, prieš padėkos dieną Amerikos prezidentas gali išgelbėti vieną ar kelis kalakutus, kad jie nebūtų patiekti ant stalo. Šiemet pasisekė kalakutams laisvei ir varpelį.
Paryžiuje aukcione už beveik 2 milijonus eurų parduota Napoleono skrybėlė. Napoleonas, Prancūzijos imperatorius, valdęs prieš daugiau nei 200 metų ir užkariavęs daug žemių Europoje. O aukcionas tai toks viešas įvairiausių daiktų pardavimas, kai daiktą nusiperka didžiausią kainą pasiūlę žmogus. Per aukcionus, bent jau jungtinėse valstijose, vedėjas labai greitai kalba. 151, 150, 253, 200, 350, 400, 700, 800, 950, 10 tūkstančių eurų. Parduota. Tokia skrybėlė Napoleono skiriamasis ženklas. Jis jas dėvėjo kitaip nei visi, kampais į šonus, kad būtų atpažįstamas kovos lauke. Iš viso jis turėjo maždaug 120 tokių skrybelių, bet išliko tik 20. Jei jau prakalbam apie aukcionus, kitame aukcione garsaus ispanų dailininko Pablo Picasso paveikslas Moteris su laikrodžiu buvo parduotas už beveik 130 milijonų eurų. Šiandien žinių tiek. O dabar laikas svarbienai.